iš tikrųjų trenerių štabas atliko gerą darbą, analizuojant priešininkų derinius. Tikrai, kas liečia gynybą, tvarkėmės neblogai su jų deriniais, bet pagrindinė problema, kad neatsitvėrėm žmonių. Leidom 24 kamuolius paimti po savo krepšių, pralaimėjom lentą 50-38, pralaimėjom, bet nu ką, kausimės, tikim vyrais, iš tikrųjų manau, kad geri šansai išeiti į kitą etapą, rytoj privalom laimėti prieš Izraelį ir savo keliam aukščiausių tikslų. Jie labai pasiėmė daug kamuolių puolime ir mes įklimpom to gynyboje ir jie daug antrų šansų padarė, tas labai skaudžiai mums atsiliepė, manau. Mes buvo 16 puolime kamuolių, tai čia tikrai per daug.